keletą minučių vėluojam, nes Lietuvos ryto televizijoje buvo filmuojami pirmieji debatai, pirmieji debatų laida į Europos parlamentą ir ten mes turėjom dalyvauti. Tai dar kartą labai atsiprašom, kad nesame šioje vietoje punktualūs. Šios dienos spaudos konferencijos tema yra Europos parlamento nario, prezidento Rolando Pakso vizitas į Baltarusiją, susitikimas su prezidentu Aleksandru Lukašenka ir kitais aukštais Baltarusijos valstybės pareigūnais. Tai pradžioj gal sutarkim dėl tokio formato, kad prezidentas papasakos apie pagrindinius dalykus, kurie buvo svarbiausi šio vizito metu, o po to atsakysim maloniai jūsų klausimus. Taip, Vidmantai, ačiū labai, dar kartelį ačiū, kad susirinkot. Visi žemdirbiai laukia lietaus, o žurnalistai spaudos konferencijos. Taip, vakar aš turėjau vizitą į Baltarusiją ir teko garbė ir malonumas susitikti su Baltarusijos vadovu, su prezidentu Aleksandru Lukašenka. Sekantis susitikimas, kitas susitikimas po to buvo su energetikos ministru ir viceministru, energetikos ministru Viktoru Karankevičiu. Ir po to su parlamento atstovais, Baltarusijos parlamento atstovais, tai yra su užsienio reikalų komisijos pastovios komisijos pirmininku, su Valerijai Vranecki. Vizito tikslas, aš labai trumpai įžangą duosiu, gal mes tada per klausimus galėtume eiti išsiaiškinti, reiškia, kas kam įdomu. Vizito tikslas, bent aš savo keliu du tikslus, tai yra pirmas tikslas, tai yra tesinys to vizito, kuris buvo prieš naujus metus į Rusiją ir susitikimas su Rusijos aukščiausiais vadovais ir su idėja pasiūlyti saugesnę zoną, saugesnį gabaliuką žemės, tai yra Lietuva ir Kaliningradas. Ir jeigu atsimenat, o daugelis buvo iš jūsų anoj spaudos konferencijoje, kad iš Rusijos prezidento Putino aš gavau teigiamą atsakymą, kad jam šita idėja patinka ir kad tą procesą, kurį aš vadinu demilitarizavimu, Kaliningrado ir Lietuvos demilitarizavimu, o ne priešingai apginklavimu, reikėtų tęsti. Grįžęs aš parašiau laiškus, kaip europarlamentaras parašiau laiškus keletos valstybių ambasadom. Tom ambasadom, kurios yra Briuselį, tai yra valstybių atstovybės, ir pastoviai gaunu atsiliepimus į galimybę susitikti, ir taip jau nutiko, taip išpuolė, kad pirmieji suorganizavo susitikimą būtent Baltarusiai, ir Baltarusijos ambasadorius Briuselį prie Europos Sąjungos, labai aktyvus ambasadorius suorganizavo su užsienio reikalų ministerija susitikimą su prezidentu Lukašenka. Tai yra buvo pirma tema ir pratesimas tos temos, kurią aš pradėjau prieš naujus metus. Ir mano turima informacija, kad ruošiami susitikimai yra Suomijoje, ruošiami susitikimai yra Vokietijai ir norėčiau tikėti, kad ir Jungtinės Amerikos valstijos. Bet tai yra mano turima informacija, kuri šiandien yra nepatvirtinta. Tai buvo pirmas tikslas. Na ir be abejo, antras tikslas tai buvo Astravo atominė elektrinė ir jos saugumas. Ir mes tam klausimui su prezidentu Lukašenka skyrėm labai daug laiko. Praktiškai susitikimas buvo planuotas 30 minučių, jis truko akis į akį dalyvaujant užsienio reikalų ministrui, jis truko apie valandą ir mes kalbėjom šitom dviem temom. Ir prezidentas Lukašenka priėmė mano pasiūlymą. Jis priėmė mano pasiūlymą, aš tai trumpai išdėstysiu, kaip jis skamba.
Šiandien mes turim patinę situaciją, jeigu kalbant apskritai. Mes turim absoliučiai patinę situaciją. Mes neturim gerų ryšių, gerų politinių diplomatinių ryšių su Baltarusija, nors prekybos apyvarta mūsų valstybės ganėtinai tenkina ir Baltarusiai labai patenkinti, kad veža krovinius per mūsų uostus ir kainos daug maž tiek Latvijos, tiek Lietuvos uostų yra analogiškos ir jie diversifikuoja šitų krovinių vežimą. Dar daugiau jie stengiasi net įsigyti infrastruktūrinius objektus mūsų uostuose. Ir apyvarta siekia 1,6–1,8 milijardo reiškia, tarp mūsų valstybių. Tai yra pakankamai normalu, pakankamai gerai ir yra auganti. Bet situacija dėl Astravo, jinai tampa patinė. Jinai tampa politinė situacija. Baltarusiai, aš nesu ekspertas energetinės, atominės energijos ekspertas, aš esu politikas. Aš buvau tas politikas, ministras pirmininkas, kuriam reikėjo priminėti sprendimą dėl Ignalinos atominės elektrinės pirmojo bloko uždarimo. Aš buvau tas politikas, kuris važiavo į Černobylį iškart praėjus nedaug laiko po katastrofos susipažinti. Ar Europos Sąjunga įgyvendina savo pažadus būtent Ukrainai. Bet aš dar kartą grįžtu prie tos patinės situacijos, kad saugumo klausimas tampa politikavimo klausimu. Ir ant vieno krašto stalo Baltarusiai deda ekspertų išvadas ir Baltarusijos, ir ne tik Baltarusijos. Aš paminėsiu tik vieną skaičių. 66 tarptautinės organizacijos, kurios susijusios su atominės elektrinės saugumu, jau yra apsilankiusios Baltarusijos objekte, šitam Baltarusijos objekte, ir neturi pastabų. Lietuva gi sako, kad ten yra nesaugu, netvarkinga, kad tai turi būti uždaroma ir panašiai. Gerbėmiai mano, na, nerealu, kad šita gamykla bus uždaryta. Nėra tokios jėgos, kurie priverstų dabar uždaryti šitą, arba netidaryti šitą atominę elektrinę. Nėra. Nėra galimybės jos sustabdyti. Jinai visiems gruodžio mėnesį bus paleista. Klausimas, ką daryti, jeigu dvi pusės nesutarė. Ir viena pusė naudoja nesaugumo atseit klausimą politikavimui. Tai gal reikia pasikviesti trečiąją pusę. Toks man pasiūlymas ir buvo būtent Aleksandrui ir Lukašenkai, Baltarusijos prezidentui. Pasikviesti tuos ekspertus, kurių žodžiai būtų kaip varpas, kurių abejonės nekiltų dėl jų nuomonės. Iš tų šalių, kurie jau eksploatuoja panašius reaktorius, iš tų šalių, kurie turi didelę patirtį, iš tų šalių, kurie turėjo problemas ar galbūt katastrofas, aš kalbu dabar apie Japoniją, ir sudaryti tokią darbo grupę, kuri pastoviai stebėtų ir turėtų monitoringą ir pastoviai transliuotų, kas yra gerai, kas yra negerai, o jeigu negerai, reikalautų, kad būtų pataisoma ir sutvarkoma tas dalykas, ir kad neduok dėvė nieks nepasileisto, jeigu nesutvarkyta. Ir šitame klausime aš gavau palaikymą iš prezidento Aleksandro Lukašenkos, kad suformuoti tokią grupę ir kad jie yra visiškai atviri šitam procesui ir jinai gali būti pastoviai dirbti ir kastoviai skleisti monitoringą apie situaciją Astravė pačioj Baltarusijoje. Na, jo pasakymas, kuris man patiko, sako, nu, negi mes tokie kvaili, kad mes statytume nesaugį elektrinę. Mes daugiausia, čia yra jo žodžiai, nukentėjom nuo Černobylio atominės elektrinės. Mes esam atviri bet kokiam monitoringui, bet kokiems ekspertams, bet kokiems pataisimams, kurie mums bus išsakyti. Tai trumpai rezumuojant, apie tai vyko pokalbis su prezidentu. Energetikos ministerijoje be abejo jis vyko ta pačia tema, o su politikais mes aptarėm tarpusavio santykius, kad šitie santykiai galėtų būti žymiai geresni, negu yra dabar. Tai trumpai tiek.
Dėkoju. Klausimą. Sakykit, ar jūs prieš savo vizitą derinot, sakykime, su užsienio reikalų ministerija Lietuvos, ar jūs informavot kažką iš Lietuvos diplomatų, tiesiog ar buvo žinoma, kad jūs ten vyksit ir bus toks susitikimas? Aš gavau laišką iš Baltarusijos ambasadoriaus prie Europos Sąjungos ir labai staigiai apsisprendžiau, kai buvo suderinta data 2-3 gegužės vykti. Aš neprivalau, kaip Europos parlamento narys, niek su kuom derinti, išskyrus savo parlamentinės tarnybas, va, kurios yra informuotos, derintos ir duoda man sutikimą išvykti arba neišvykti. Ir aš manau, kad parlamentaras būtent ir turi būti toks parlamentaras, kad būti tuose vietose, kur jis yra reikalingas. O derinti ar nederinti, tai ne mano funkcija. Žinau, kad užsienio reikalų ministerijos pozicija yra kategoriškai priešinga. Kategoriškai priešinga. Va, taip, jeigu tiesiai atsakant, tai klausimą nederinu. Tai čia, jeigu nederinot tiesinys būtų, ar nemanot, kad tokia pozicija, kai na, jūsų to derybinė pozicija nesutinka su užsienio reikalų ministerijos ir oficialiai Lietuvos pozicija, kad tai gali kenkti tiesiog Lietuvai? Jo, aš manau, kad reikėtų keisti užsienio reikalų ministerijos vadovus. Ačiū. Būtų prašymas prisistatyti užduodant klausimą dėl to, kad vienaip ar kitaip vyksta tiesioginė transliacija, tai taip pat ir žiūrovams yra įdomu, kas klausia. Dar daugiau klausimų? Dalia Pikūnė, o jūs nebėjo, kad jumis naudojasi? Būtent. Kodėl? Na, siekdamas savo tikslų. Kokių? Klausimą gerą. Žiūrėkit, reiškia, aš pabandyčiau, reiškia, žinai, taip kategoriškai nukirsti, reiškia, žinai, tai yra nesąmonė. Tai vienas dalykas, reiškia, žinai, antras dalykas manim niekas nesinaudoja. Tai yra antras dalykas, reiškia, žinai. Trečias dalykas, reiškia, žinai, pabandyčiau loginę seką pabandyti įrodyti, kad jūsų klausimas nelogiškas. Žiūrėkit, reiškia, žinai. Jeigu atsidaro du reaktoriai Astrave, Baltarusija nustoja pirkt iš Rusijos maždaug 6-7 milijardus kubinių metrų dujų. Ji diversifikuoja savo energetiką. Ji tampa labiau nepriklausoma savarankiška. Ar tai naudinga Rusijai? Tai kas yra projekto autorius? Rosatomas? Ne, projekto autorius yra Baltarusijai, bet rangovas yra Rosatomas. Ir prezidentas Lukašenkas pasakė, sako, kad mes iškojom vakariečių, kurie statytų. Iš pradžių mes iškojom vakariečių, kurie statytų būtent mums atominę elektrinę, bet tada situacija buvo tokia, kad vakariečiai nenorėjo statyti. Taip, kad su to naudojimuose arba nenaudojimuose, tai čia yra absurdas. Atsiprašau. Tai kadangi sakot, kad tie visi tai buvo nederinti ir panašiai, kieno iniciatyva buvo ta pirmoji, ar tai buvo jūs, kurie kreipėtės ambasadorių prie Europos Sąjungos, Baltarusijos, ar jūs kažkaip tai su jumis susisiekė? Dar kartą, reiškia. Po susitikimo Maskvoje aš parašiau laiškus ambasadom šalių, kurios yra reziduoja prie Europos Sąjungos ir kurioms įdomus yra mano projektas. Aš kalbu apie demilitarizavimą. Ir iš kai nekurių ambasadų aš gavau atsakymus, su kai nekuriais ambasadoriais aš susitikau, reiškia, ir būtent praeitą savaitę, ar čia tai keletą dienų prieš tai, iš Baltarusijos ambasados prie Europos Sąjungos atėjo kvietimas apsilankyti su konkrečia darbo atvarkė. O kurios dar ambasadoms siuntėte, pasakykite? Švedai, suomiai, vokiečiai, amerikiečiai. Laukiu. Prašau, karštas komentaras. Sakykite, ar susitikimo metu, ar su prezidentu, ar su energetikos ministru, ar užsienio reikalų ministru, buvo kalbama, kodėl Astravas? Nes jie pradiniai stadijai turėjo 14 aikštelių. Kodėl jie pasirinko būtent tą aikštelę?
Aš nežinau, kiek turėjo tuo aikštelio jie prieš pradinėje stadijoje, bet toje medžiagoje, kuri buvo pristatyta man ir kur yra prezentacija, kur yra informacinė centra, šiai dienai ir tame informaciniam centre apsilankė yra 16 tūkstančių žmonių, kaip sakiau, 66 institucijos, komisijos, užsienio komisijos susijusios su brandulinė sauga ir panašiai. Ten minima yra trys aikštelės ir būtent Astravas pasirinktas yra kaip labiausiai saugus, kadangi kitos dvi, tai kažkas tai su karstinėm įdubom ar kažkokiais panašiais dalykais ir pakankamai aukštais gruntiniais vandenims. Aš dar kartą kartoju, reiškia, aš nesu energetikos specialistas, aš esu politikas. Aš matau, kad dvi šalis, reiškia, nesusitarė ir kad reikia rasti sprendimą kažkokios tai trečios šalies. Nu, mes negalim, reiškia, sueiti į tokį konfliktą. Na gerai, reiškia, žinai. Nu, gerai Seimas tegu priėmė sprendimą, kad nepirks šitos elektros energijos. Jei nu yra šitoj salėje nors vienas fizikas, tai jūs puikiai suprantat, kad ta elektra bet kokia atveju bus mūsų tinkluose, tik mes jos nepirksim. Mes pirksim galbūt brangesnį elektros energiją, gal kažkam tai yra naudinga, kad brangesnė, reiškia. Bet svarbiausias dalykas tai yra saugumo klausimas. Saugumo, dar kartą saugumo klausimas. Ir reikia nustoti gąsdinti žmonės, o aiškinti žmonėm, kad yra tarptautinė ekspertų grupė, kuri pastoviai dirba, stebi ir viskas, ką jie pasako, bus ištaisyta, o ne kalbėti, kad šiandien mobilizacinis planas numeris 1, šiandien mobilizacinis planas numeris 2, šiandien, reiškia, bėgam iš Vilniaus kažkokias ten slėptuvės 3 ir panašiai. Jūs tokios informacijos gerai nuteikia? Mane tai, pavyzdžiui, blogai. Aš nemanau, kad tarp kaimynų turėtų būti tokie santykiai. Aš tikrai nemanau. Taip, tada sakykite, tie santykiai, na, dabar, tarp toj temai blogėjo. Ar jūs gal kalbėjot, sakykit, apie ką kalbėdavosi tuometinis premjeras Andrius Kubilius susitikime su Lukašenka, nes 15 metais buvo įslaptinti protokolai jūsų susitikimų mūsų užsienio reikalų ministerijos, bet jie nėra viešinti. Ar tada buvo tos keliamos tie klausimai dėl aikštelių, dėl nesaugumo? Nu, žinau, tai jūs Kubiliaus paklauskat, reiškia, žinai, aš tik tai ruoždamasi susitikimui, kai aš vis laik stengiuos pasiruošti susitikimui, aš peržiūrėjau, reiškia, daug medžiagos ir man užkliuvo mano asmeninė, reiškia, žinai, kalba, tai buvo prieš 8 metus kažkur tai pasakyta, vieno iš Lietuvos salių, reiškia, žinai, ir leitmotyvas buvo toks, kad dar tada mes patys žadėjom statyti savo elektrinę, dar tada Kaliningradą žadėjo statyti savo elektrinę ir jau buvo aišku, kad Baltarusiai statys savo elektrinę. Tai mano klausimas buvo toks. Klausykit, ponai, pasižiūrėkit, reiškia, kaip pažiūrės į mūsų vaikai arba mūsų anukai, kai jie, kai pradės, reiškia, realiai gyventi ir mąstyti, 180 km, reiškia, diapazone, ras 3 atominius taškus. Ar tai protinga? Visiškai neprotinga. Tai ar mes galim sėsti ir susitarti? Reikėtų susitarti. Geriausias variantas būtų, kad Baltarusija, reiškia, Kaliningradas ir Lietuva, tada jau būtų susitarysis ir būtų pastatyta viena elektrinė, kuri aptarnautų visą šitą regioną, saugi pagal vakarinės technologijas, reiškia, dalyvaujant Europos Sąjungą, būtų pats protingiausias sprendimas. Bet to neįvyko. Šiandien situacija tokia yra, kokia yra. Ar Baltarusijos elektrinė šiandien pasidarys saugesnė, jeigu mes nesišnegėsim? Jeigu mes jiems nepadėsim, jeigu mes nekviesim ekspertų, jeigu mes nepadėsim per Europos Sąjungos struktūras, jeigu mes nestebėsim tas technologijas, ar jinai pasidarys nors per gramą saugesnė ir pasidarys nesaugesnė? Štai koks leitmotyvas. Kaip jūs įvardintumėte Aleksandrą Lukašenką kaip demokratinį valstybės vadovą? Tai žurnalistai sako, niekas kitas daugiau nesako. Aš labai atsiprašau, reiškia, žinai, kažkas taip. Aleksandras Lukašenka yra Respublikos prezidentas. Aš galiu pasakyti savo įspūdžius iš susitikimo. Paskutinį kartą aš jį mačiau 2003 metais vykdydamas prezidento pareigas, tai buvo Sankt Peterburgas, 300 metų Sankt Peterburgui ir buvo Europos Sąjungos ir kandidatų į Europos Sąjungą sametas.
O būtent ten aš jį, aš su juo, reiškia, žinai, persimėtėm keletą žodžių. Tai tiek. Dabar kalbant apie dabartinį susitikimą, man susidarė įspūdis, kad žmogus praktiškai viską žino apie savo valstybę. Praktiškai viską. Nuo kažkokio tai smulkaus dalyko iki grandiozinio. Ir man kas labiausiai patiko, kad vo šitą demilitarizavimo idėja Kaliningrado, Lietuvos, kadangi jie yra kaimynai, ir bene 100 000 baltarusių gyvena Kaliningrade, jie suinteresuoti šito dalyko yra, jam labai patiko. Nes jis irgi sako, aš pastebiu tuos karinės psichozės akcentus dabartinėje Europos ir ne tik Europos politikoje, ir reikia imtis kitokių veiksmų, kitokių priemonių, o ne vien tik tai ginkluotis iki dantų. O kas yra, kas ta demilitarizavimo, čia tas susitarimas jūsų kažkoks arba ta idėja, tai čia ar tai reikštų, kad ir, nežinau, NATO sąjungininkų pajėgas atitraukti, siūlytumėt ar panašiai? Kaip ten sako, kelias priklauso einantiems ir prasideda nuo pirmo žingsnio. Ir jeigu tu pradedi eiti, tu gali daiti iki galo. Kokią tai formą galėtų įgyti, aš nežinau. Bet aš dar kartą kartoju, kai vieną kartą kartoju. Dar net sovietiniais laikais susitikę vadovai atsisakydavo strateginių ginkluočių, atominių galvučių, mažindavo, atitraukdavo, reiškia, naikindavo. Aš turiu menį, reiškia, ar tai būtų, reiškia, žinai, Sovietų sąjungos gensekretorius, ar tai būtų Jungtinių Amerikos valstybių prezidentas. Dar aš girdėdavau tokius dalykus, ko dabar praktiškai mes negirdim. Mes girdim, kad kuo daugiau apsiginkluoti. Aš įsivaizduoju, kad šito regiono stabilumas turi būti garantuojamas kitokiom priemonėm. Nu, gerai, turėsim mes dar 5 tankus ar 5 lėktuvus daugiau. Ar tai padės? Bijau, kad ne. Tai jeigu, sakykime, aplinkinės valstybės ir strateginės valstybės, aš turiu minėjau, Rusiją, Jungtinės Amerikos valstijas, Vokietija, sako, tvarkoj, pabandykim šitokį pilotinį projektą šitoje vietoje. Pabandykim. Kas gausas? Aš nesakau, kad iš kart. Dabar Europos Sąjunga kūrė Europos kariuomenę. Ką jinai susikurs iš kart? Ne? Bijau, kad ne. Žingsnis po žingsnio kažkas tai bus, aš taip įsivaizduoju. Va. Norėčiau tikėti, kad ta idėja, jeigu jinai jau rado galvose lyderių Baltarusijos ir Rusijos atsakymas taip, mums patinka, nors, reiškia, vakariečių spauda sako, kad jie yra kaltininkai, jie yra blogiukai, ne. Tai aš manau, kad turėtų rasti ir vakariečių galvose tas dalykas. Nu, pabandykim. Bet tai, kad tai šitą idėją prieštarauja Lietuvos strateginiams gynybos planams, jūsų kažkaip tai nejaugina, jūs tiek siūlot tą idėją ir galbūt visgi sukonkretizuosit, ar jūs siūlot atitraukti tada prieš akinį tą batalioną tarptautinį, kaip jūs įsivaizduojate nusiginklavimą? Man, leiskit, aš pacituosiu šitą Aleksandro Lukašenko prezidentą, reiškia. Sako, tie, kurie, reiškia, čia eskaluoja ir bando eskaluoti karinius konfliktus, jie taip pat turi tų problemų. Lygiai taip pat, reiškia, žinai. Sako, jie galvoja, reiškia, žinai, kad kai prasidės karas, kad jie neis kariauti, kad jie sugebės kažkur tai pasislėpti Rusiuose arba ten išvažiuoti kažkur. Nesako, mylėjai, reiškia, sako, jūs eisit pirmieji kariauti, jūs eisit į fronto liniją. Tai mano atsakymas maždaug toks, reiškia, žinai. Ar jūs karą su taika, kaip jūs rinktumėtis? Aš atsakiau jūsų klausimą, reiškia, aš siūlau visiškai kitokį būdą spręsti saugumą šitam regione. Visiškai. Tai yra, reiškia, žinai, diplomatinis saugumo šito regiono užtikrinimas, diplomatinis, politinis užtikrinimas šito regiono.
Galbūt tai atsirastų kažkoks tai, reiškia, žinai, memorandumas, galbūt tai atsirastų kažkokia, reiškia, deklaracija, galbūt po to sektų kažkokie tai veiksmų planai, galbūt tai, reiškia, būtų pradėta nuo kažko tai, galbūt, bet pirmą reikia rasti, reiškia, bendrą pritarimą. Jūs manęs norit jau, reiškia, žinai, kareivio atitraukimo, kad aš pasakyčiau, atitraukti ar netitraukti. Jo, bet atsiprašau, jo. Gal ne debatų laida, ta prasme, gal iš tikrųjų klausimas yra užduotas, jį yra atsakyta. Jūs galite dar užduoti papildomą klausimą, jeigu yra kažkas neaišku, bet debatai turbūt kitų kolegų atžvilgių nėra labai korektiški. Taip, ar jūs, prezidente, dar turit ką pridurti šito klausimo, ar galim perėti prie kitų? Ne, tai aš tik nustebęs žmogus, nelabai jo, tai, konkretumą supranta. Jo, tai gal dar kolegos turit kas klausimą, prašau. Turėčiausiu visiškai vieno agentūros. Taip. Pasakykite, po susitikimo su Putinu, ar įvyko kažkokių pokyčių, ar pastebėjot kažką, tai ką jūs buvote aptarę, nes praėjau nemažai laiko. Nu, politikoje ir tokie lygiai, ir tokie susitikimai, tai aš manau, kad pakankamai mažai laiko praėjo. Turint omenyje, kad susitikimas ten buvo gruodžio 6, po to, kaip puikiai žinot, kalėdos nauji metai, ten ir ten rusiški seni nauji metai, nežinau, kaip jie vadinasi, ir susitikimai su ambasadoriais ir organizavimas, reiškia, užsienio reikalų ministerijos. Aš manau, kad bent jau, sakykime, mano kaip europarlamento lygio, reiškia, pakankamai greitai. Kastutis Ušinskas iš info dienos. Sakykit, poje Paksai, kaip reikia suprasti, ką jūs atstovaujat, nes jūs jau ir prieš tai išaiškinot, kad jūs pozicijos su Lietuvos diplomatija derinti nereikia. Jūs važiuojat kaip europarlamentaras į regionus, į vietas, kurių atžvilgių Lietuva yra suformulavus labai aiškia pozicija. Jūs mums parvežat šitas žinias ir ką jūs kalbate tada? Jeigu mūsų šalies pozicija iš esmės kertasi su tai, ką jūs siūlot, tai, ką jūs sakot, tai, kam jūs sakot ir nuo ko jūs sakot. Tai ar, kaip reikia suprasti šitą kontekstą? Ar jūs nuoširdžiai užduodate tą klausimą, ar jūs nuoširdžiai tikit, kaip ką jūs klausot, ar tik tai taip reikėjo, reiškia, žinai, paklausti. Ar galiu užduoti aš jums? Ar jūs nuoširdžiai užduodate tą klausimą? Aš formuluoju, kaip tik moku iš visos širdies. Supratau. Aš nuoširdžiai jums atsakysiu iš visos širdies. Aš atstovauju, reiškia, žinai, savo šeimą, savo vaikus, savo nukus, savo tautą, ir aš tikrai nepritariu tai, reiškia, karinių vanagų politikai, reiškia, žinai, kurią įgyvendina dabartinis politinis establishmentas. Ar jis bus informuotas, reiškia, mano važiavimu, ar nebus informuotas, aš darysiu tą patį. Ar nuoširdžiai atsakiau klausimą? Liuks. Taip, ar dar daugiau, kas turit nuo širdžių klausimų? Jeigu daugiau nėra klausimų, tai dėkoju, kad skyrėte laiko, dėkoju, kad atvykote ir iki kitų susitikimų. Ačiū. Man labai įdomu bus, kokie klausimai užduosit jūs nuoširdžiai. Aš dar kartelį jėdų.